Aš gal treneriai nuo esmės iš tikrųjų pradėsiu labai nuoširdžiai, nepykit už tiesmukumą, bet per 4 mėnesius iš visiškai katastrofiškos komandos panašu, kad padarėt kažką tokio stebėtino. Kas iš esmės yra pasikeitę? Dabar jau turbūt galima atvirai kalbėti, kada pasiektas yra tikslas sezono. Pas mus komandoje pagrindinis dalykas yra pasitikėjimas vienas kitu. Tas mus veža ir mums labai padeda. Aš manau, kad ir žaidėjai jaučia trenerių pasitikėjimą ir mes treneriai jaučiam jų pasitikėjimą. Ir tas ryšys visas eina ne tik aikštelėje, bet ir į ofisą. Tai tas yra svarbu. Toliau aš šitą pergalę galiu dedikuoti irgi savo trenerių štabui, kur aš esu laimingas treneris dirbti su tokiais savo štabo nariais. Pradant su Džordžiu Dedasu, jis yra krepšinio enciklopedija, vaikščianti. Toliau tokioj sezono daly būt be traumų ir būt fizinės formos pike, tai yra didžiulis Tado Jackūno nuopelnas ir tikrai jam esame dėkingi. Tik tai galėtų dar neatsipalaiduoti porą savaičių, nes prireiks dar to piko ir keletų kitų rungtynių. Taip pat Gustas Maskoliūnas tikrai supranta krepšinį, pradėkim nuo to ir kiekvieną dieną tampa profesionaliu, kaip žingsnis po žingsniu. Ir tikrai didelį indėlį įdeda individualiuose treniruotėse su kiekvienu žaidėju. Taip ir dalinamės tą savo darbą ir mūsų gydytojai irgi prižiūri, dėl to mes mūsų, jeigu kas klausėsi konferencijų mano anksčiau, aš vis laik sakydavau, koks mūsų tikslas šio sezono, tai yra lemiamo sezono metu išlikti sveikiems. Ir šitas tikslas yra šiuo metu pasiektas. Ir tada seka geri dalykai. Pagarba Panevėžiui, šiandien jie tikrai kovėsi kaip lygus lygiais. Bet mes tikrai verti pergalės, su visa pagarba jiems, mes linkime jiems tikrai nuoširdžiai dėl 3 vietos geros kovos ir bronzos medalių, bet šita serija priklausė mums. Prieš imdamasis šito darbo sausio mėnesį, jeigu atvirai tikėjot, kad galit kažkokius panašius kalnus nuversti su šita komanda? Tikrai taip. Aš sakau, pirmas įėjimas į komandą, aš iškart pajutau žaidėjų pasitikėjimą ir tas mane, kaip pasakyt, labai padrasino ir parodė, kaip pasakyt, jau žaidėjai mano kelrodis yra ir taip čia išliks, kol aš čia būsiu. Kad rytas pataiko tritaškius, tai tą rodo ir viso sezono statistika, bet kad tai pataiko tritaškius kaip šitam pusfinalį, na, iš šitas rungtynės gal žiūrėt labai nereikia, jūs pakeitėt planą antroji mačo daly, bet iki tol 2 rungtynėse fenomenalus taiklumas, kaip užlietas būtas buvo varžovų stovykla tritaškiais, kaip tai aiškinat? Labai paprastai, turim 2 tikrai aukšto lygio didelius ir varžovai, dažnas varžovas eina į pagalbas, rizikuoja. Ir mes tom rizikom tiesiog naudojamės. Mes irgi kažkada sakėm, kad taip, varžovai eisi pagalbas, eikite į tas pagalbas, prašome eikite, bet nu, mes mesim. Tikrai turim daug tų žaidėjų, kurie gali mesti ir pataikyti. Ne metikai, o snaiperiai, tai yra 2 skirtingi dalykai, metikai tai tik meta, o snaiperiai pataiko. Tai mes turim snaiperių aikštelį ir tą naudojam sėkmingai. O pamatėm, kad po 2 kėlinių... 3 kėlinio pradžioje tikrai užlipo ant mūsų perimetro agresyviau žymiai, mes neturėjom tokių netgi žvilgsnių į krepšį laisvesnių ir privalėjom ieškoti kitų kelių link krepšio, tai ir viens prieš vieną apsižadėm ir vidų įdavėm ir rėjom ant lentos, tai žinot, mes šiandien daug tų mentalinių klaidų padarėm, bet išlikome kartu ir tas man svarbiausia, kad žaidėjai išliko kartu ir iki pat galo išliko komanda. Kai išvyko Bautraitas ir niekas jo nepakeitė, buvo daug kalbų apie tai, kad rytui truks į žaidėjo, nes tarsi yra Bičkauskis ir Mažiulionis, kurie turėtų būti 2, 3 į žaidėjai, o kur pagrindinis. Bet nepanašu, kad trūktų jūsų komandai gero atakų valdymo? Vėlgi grįžtam prie to pačio, tai yra pasitikėjimas. Ir tiek Augis, tiek Dovis, jie nusipelnė to pasitikėjimo savo sunkių darbų, savo, kaip pasakyt, kantrybę, juodų darbų. Ir mes paprasčiausiai žaidėjų nenorėjom erzinti. Jie nusipelnė to, ką čia turi. Čia yra jų komanda, jų spalvos ir nusprendėm juos iki sezono galo laikyti šitose pozicijose ir kaip matot rezultatai rodo, kad neprašovėm. Klubo vadovo jums dar prieš šią seriją parodė didžiulį pasitikėjimą, pratęsė sutartį ir kitais metais būsit komandos vyriausias treneris. Ką jums pačiam tai reiškia?
Nu, žinot, šitas klausimas labiau gal po sezono, dar mes nebaigėm sezono ir aišku, daug reiškia viskas, bet niekada, žinokit, nestačiau aukščiau savęs nestačiau aukščiau negu visa komanda ir dabar yra pagrindiniai reikalai apie komandą. Ir kol aš čia būsiu, taip ir bus. Niekada tikrai į aukštesnę lentyną aš neužiminėsiu jos. Turi būti pagarba žaidėjams, turi būti pagarba, kaip pasakyti, visai administracijai ir dar kartą pasikartosiu pasitikėjimas vienas kitu, kas mus ir veža. Tai, kad Rytas į finalą žengia akivaizdžiai geriausios savo paties versijos šį sezoną, gali leisti mums tikėtis įdomaus finalo su Žalgiriu? Žinot, vėl pradėsiu nuo to pačio. Mūsų tikslas yra būti finale sveikiems, tai mes čia jau turim šitą. Fiziniai formoj pike mes turim išsilaikyti, nes dabar labai greitai tos rungtynės vyks, trečiadienį. Ir dar vienas iš tikslų tai yra bėgautis tom rungtynėm likusiam to finalu. Žinot, bet mes esam tokie, kur mes nešnekam į ekraną, nešnekam medijose, ką kitos komandos galbūt daro, mes šnekam aikštelėje. Ir tą norim išlaikyti. Paldies. Ačiū. Okay, coach, so your thoughts about the game? Congratulations to Rytas for advance in final. We should feel sorry about first two games, not about today. Today we try to fight. We had our chance today. We didn't use. At the end, Rytas deserved that win, and for us is very important now. To get bronze medal. What was so special about this series? Maybe something you didn't expect before that? No, it's like I didn't expect that we will play defense in first game like this. Number of fouls we make first game, first two games, same numbers of fouls like in third game. So today we play much more aggressive. But like I said, we lost the series in first two games, not today. At the series, sometimes seem that maybe it's impossible to stop Rita's three-point shooters. What about that? What do you think about this? Probably showed that today in second half they scored only one three, so it's possible. No, they didn't try it. They scored just try to. They to try. Shoot, they shoot eight. One from eight, so it's possible. That change in the second half was the. Reaction of your defense that they tried just 8 three-point shots and scored one compared in the first half, then they tried 20 times and scored 9. In the second half we play much more better in that closeout situation. We force them to make dribble, to go inside. Sometimes we make foul, sometimes we make foul, but we play much more aggressive in game 3 than in game 1 and 2. Okay, coach, thank you.